Ar kai mergaitės ateina užsisakyti kostiumą, jos dažniausiai nori, kad būtų savo krašto, tik tai nusižiūri, kokio fasono joms patinka daugiau. Dažniausiai galbūt pagal tėvų kraštą. Pagal tėvų. Taip. Bet kartais ir ne, kartais jau nori kokią nors ypatingai, ar ten Vilniaus krašto, ar Suvalkijos. Arba kartais parodai vieną drabužį, tai patinka, tai jau nori to pagal tą. Nes čia Vilniaus krašto nemažai turite, pastebėjau šį kartą. Vilniaus labai aukštaičių labai mėgsta, Vilniaus mėgsta. Šiaip tai, žinot. Čia žinoma, va, pavyzdžiui, čia yra kaišyta su eglutėmis.